Sveiki visiems. Šį kartą mano siūloma kulinarinė kelionė. Ir vėl apsistos ties mums draugiška šalimi Grūzija. Vakarinėje šalies dalyje, srityje Ratča, kurie buvo gaminamas mėgstamiausias Stalino vynas. Chvančkara. Na, bet mes ne apie tai. Šiek tiek nukrypame nuo temos. Taigi, šioje srityje dar vadinamoje Grūzijos Šveicarija. Yra toks kaimas, Škmeri, įsikūręs kalno Chichata papėdėje. Šis kaimas glaudžiai susijęs su vienu iš tradicinių Grūzijos patiekalų, Škmeruli, kuris ir bus mūsų šios dienos patiekalas. Pasak vienos iš legendų, vietinis valdovas pareikalavo naujų patiekalų po savo virėją, kuriam įsakė per kiek įmanoma trumpesnį laiką pagaminti patiekalą, kurio jis niekada nėra ragavęs prieš tai. Neturėdamas laiko, virėjas sumąstė panaudoti tai, ką turėjo po ranka. Pieną, česnaką, vištieną ir prieskonis. Taip atsirado garsusis gruzinų patiekalas, be kurio šiais laikais sunku įsivaizduoti, bet kurio stambaus šios šalies restorano meniu. Yra skaitama, kad šis patiekalas atsirado dar prieš senovės karalystėje, Lankytėje, suvaidinusią didžiulį vaidmenį gruzinų tautos vystymaisi. Bet gal užteks istorijos. Originaliame recepte šis patiekalas yra gaminamas molinėje tradicinėje gruzinų keptuvėje kici, bet namų sąlygomis tiks ir paprasta keptuvė. Kaip žinia, daugelis virėjų pritaiko arba pakeičia patiekalą pagal savo pomėgius ar galimybės, taip ir šiame patiekale. Originalioje versijoje buvo naudojama vištiena, vanduo, česnakas ir prieskoniai. Ką domins, manau, pasidomėsite. Na, o aš jums pristatysiu dvi šio patiekalo versijas, pritaikytas restorano virtuvėj. Viena iš versijų pateikta Barry McKenzie, žinomo Buckingham rūmų šefo komisijai. Na, o kita versija restorane pateikime kaip šio patiekalo ubagų versija. Siūlau pasigaminti bei paragauti abiejas šio nuostabaus patiekalo versijas. Ir patiems nuspręsti, kuris jums bus skanesnis. Ir esant galimybei, žinosite, kurią iš versijų užsisakyti restorane. Norėčiau pridurti, kad skaniausias variantas šio patiekalo gaunasi iš naminės vištienos. O kadangi mes gaminsime restorano versijas, tai naudosime pirktinę vištienos šlaunelio mėsą. Kadangi mano pasiūlyta versija yra restoraninė, šiai versijai reikės šių produktų. Tai yra kilogramų vištienos, stiklinės 15% grietinėlės, vienos galvutės česnako, 15 gramų petražolio, 15 gramų žalių kalendro, 50 gramų sviesto, druskos pagal skonį, šaukštelio chmelio sūnelio prieskonio, pusę šaukštelio juodojo pipiro. Na ir žinoma, truputį jūsų mėgstamo aliejus. Tad kuriam patiekalai yra naudojama apie kilogramą vištienos, kuri yra supjaustoma maždaug porcijinio dydžio gabaliukais. Restoraninė versija, kuri yra skirta pagaminti kuo greičiau
bija pagerinti šo patiekalo skonį. Nu, duosime šlaunelį mėsą. Jinai iš anksto yra iškaulinta. Yra tik šlaunelį mėsą. Tad jos daugiau smulkinti nebereikia. Česnako galvutė. Nulupame. Bei peilio pagalba. Ja, susmulkiname. Nenaudokite česnako spaudyklės, kadangi per smulkus česnakas kardinaliai pakeis skonį. Česnaką reikia supjaustyti po gana smulkiais gabaliukais. Smulkiai susipjaustame kalendrą. Stenkite spjaustyti kažko smulkiau. Ir taip pat susmulkinam ir petražolės. Keptuvę įpilame apie 50 ml jūsų naudojamo mėgstamo aliejaus. Aš naudosiu saulėgrąžą. Ir duodame tam aliejai gerai kaisti. Tam, kad įkaitę riebalai nesitaškytų, pabarstome šiek tiek druskos mažą kiekį. Ir įkaitus riebalus sužydam vištieną. Kepinam ant didelės kaitros. Po keletą minučių, kad įgautų šiek tiek rūdą atspalvį. Pirmąjį pusę atkepti, parudavus, vištieną atvirkštame. Ant viršaus pabarstame šiek tiek druskos pagal skonį. Daug neberkite, nes dar troškinti. Truputį juodojo kefyro. Ir atkepimo ir antrąją pusę. Atkepo ir antrąjį pusę. Taip pat parudavus. Kaitrą mažiname iki minimalios. O vištienos gabaliukus išimam į pasirinktą indą laikinai. Kuriuose kepė vištieną. Kai išsiskyrė vištienos sultis, įdedame sviestą. Duodame jam ištirpti. Į sviestą beveik ištirpus suberiame pjaustytą česnaką. Česnaką ant mažos ugnies apkepiname iki parudavimo. Česnakui pradėjus ruduoti, gaus rausvo atspalvį, supilame stiklinė grietinėlės. Ir duodame jai užvirti. Grietinėlį užvirus, ją suberiame druską pagal skonį. Aš naudosiu maždaug pusę arbatinio šaukštelio. Jūs kiekį pagal savo skonį. Taipogi smėlį sunėlį prieskonis ir juodai pipirį. Vieskonį šiek tiek pamaišome,
suberėme mūsų paruoštus žalumynus ir tai visai masiai taip pat duodame vėl užvirti. Visai šiai masiai užvirus ir ją atgal sudedame apkepintą vištieną. Priklausomai nuo jūsų pasirinktos keptuvės dydžio, tam kad padažas apsemtų visą vištieną, dapilkite vandens iki reikiamo dydžio ir visą tai uždengia dangčiu ant mažos kaitros, troškiname iš vienos pusės apie 10 minučių. Apkepus iš vienos pusės, tiksliau pasitraškinus gabaliukus apverčiame ir taip pat dar 10 minučių ant mažos ugnies juos patraškiname. Praėjus dar 10 minučių mūsų patiekalas yra paruoštas. Belieka pateikti juos ant stalo. Originaliai Gruzijoje šis patiekalas tiek yra gaminamas molinėse induose, tiek ir patikimas molinėse induose. Tiksliau, molinėme dubenėlėje. O prie šio patiekalo pateikiama duona šotipūrė, lavelio formos. Ant stalo šis patiekalas yra patikimas dar karštas, su daug žalumynų bei pjaustytų daržovių ir minėta gruziniška duona. Tęskime mūsų kulinarinę kelionę ir dabar gaminsime antrąją žinomo gruzino patiekalo škmerulį versija. Tai vadinama ubagų versija, kuriai yra gaminama su grietinė. O aš jums pristatau šios versijos restoraninį variantą. Taigi, mums reikės kilogramų vištienos, kadangi restoraninė versija, tai imsime blauzdelių mėsą be kaulų. Ant kilogramų vištienos reikia maždaug 1/3 svorio svogūnų, tai yra 300 gramų svogūnų, stiklinės vandens, 300 gramų grietinės arba 3 dideli šaukštai, galutės česnako, 15 gramų petražolio, 15 gramų žalios kalendros, 50 gramų sviesto, vieną arbatinę šaukštelio druskos, šaukštelio ūckų sunėlį prieskonių, pusę šaukštelio pipiro ir pusę šaukštelio muskato riešutų. Tad viską pasiruošime ir pradėsime gaminti. Pačioje pradžioje į dubenį sudedam vištieną. Ją apibarstom pusę šaukštelio druskos ir šaukšteliu ūckių sunėlio prieskonio. Visą šios prieskonius galim pakeisti ir chmielio sunėlio prieskoniais. Tik skonis truputį keisis. Ir šią vištieną išmaišome, kad prieskonė šiek tiek pasiskirstytų ir duodame pastovėti apie 10 minučių. O per tą laiką pasiruošime kitus produktus. Nuluptus svogūnus susipjaustome plonais užžydžiais.
česnako galvutė. Pjaustame jum patogioj formoj. Aš pjaustysiu smulkiais kubeliais. Supjausčius česnakus. Ant tos pačios lentutės, kadangi dėsit į tą patį dubenį. Susmulkiname ir petražoles bei kalendrą. Stenkite susmulkinti kuo smulkiau. Į įkaitintą keptuvę įpilam apie 50 ml aliejaus. Priminsiu, kad norint, kad aliejus smarkiai nesitaškytų įkaitęs, įbėkite keletą kropelių druskos. Ir į įkaitus aliejų sudame vištieną. Kurią ant didelės kaitros kepinsime iš abiejų pusių maždaug po 5 minutės iki lengvo apskrudimo. Vištienai apkepus iš vienos pusės, ją apverčiame ir taipogi kepinam ir kitą pusę. Nemažiname kaip rūsų. Apkepus ir antrąjį pusę. Vištienos gabaliukus išėmame į pasirinktą indą. Kepus, kuriuose kepė vištieną. Nemažydami ugnies, įdedam 50 gramų sviesto bei suberiam pjaustytą svogūną. Svogūną kepinsim iki parudavimo. O kol svogūnai kepa, pasiruošiame užpilą arba pagardą, kaip jums lengviau pavadinti. Į dubenį sudedam grietinę, supilam stiklinę vandens ir viską gerai išmaišome, kad neliktų atskirų grietinės gabaliukų. Grietinė turi pilnai ištirpti vandenyje. Į tą patį dubenį sudedam pjaustytus česnaką, petražolės bei kalendrą, likusi pusę šaukštelio druskos, muskato riešuto bei pipirus. Ir viską gerai išmaišome. Ir kol svogūnai baigs kepti, duodame šiam padažui pasistovyti. Kaip dabis svogūną, nepamirškite kartas nuo karto pamaišyti, kad jis nepridegtų. Parudavus, į keptuvę supilame grietinės ir žolelių padažą. Šiam padažui užvirus, į keptuvę sugražiname vištieną. Kaitrą mažiname iki minimalios. Vištiena turėtų būti beveik apsemta padažu, jeigu trūksta, tada pirkite šiek tiek vandens. Dengiame dangčiu ir ant minimalios ugnies troškiname apie 20 minučių. Praėjus 10 minučių. Tam, kad vištieną geriau įsigertų visą šią padažą. Minėtis gabaliukus apverčiame ir taip troškiname dar 10 minučių.
kad jūs pajaustumėt, koks kvapas sklenda virtuvėje bei namuose. Gaila man kaimynų, kurie galbūt irgi taip pat užuodė šį kvapą. Šio patiekalo versija yra patiekiama su daug daržovių, gruziniška duona, kurią galima pakeisti ir virtais ryžiais. Tad išbandykite abu šio patiekalo restoraninius variantus. O kuris jums labiau patiks, pasirinksite patys.